Aš tokiu apimčiu filmu Lietuvos istoriją nelabai žinau. Ir šiaip čia galim drąsiai sakyti, kad ir pasaulinė kino istorija nėra tiek daug tokių filmų. Конечно, мы начали поиск и работало несколько человек, занимались поиском архивов, и оказалось, что есть архивы и у журналистов, и у людей, которые просто снимали. Проекты там сукласи вирш 1000 валандуас меджагоз. Три эпоха, жучу. Важно, как это построить. Важно, как это смонтировать еще, как распорядиться. Если та виса наджага матерь, но мы сей мать ее ойлюс такус акцентус. Не только как не жинам, но как диссимена, что си спудингус. Лабы долг лайку спрогу головану информацию. Knygos, nuorodos, internetas, analizė tų vaizdų, Google šitie visi žemėlapiai. Daugiausiai laiko užimdavo atstatyti, kas yra kas. Grubiai pasakyti, šitas vyko tą dieną čia. Ir tada žiūri, pasakyti, negali čia būti, net tada nelyjo, nes grindinys sausas, o čia šlapias. Ir atrodo, kad tas nesvarbu, bet po to, kai tu pradedi rinkti tos dalykus, jie pradeda rezonuoti, tu atrapstai, tu pasakyti, a, čia va kaip buvo. Visų pirma, mes vis tiek labai stipriai rėmėmės tuo, ką galim išskaityti iš archyvų, iš to garso. Visą, ką mes galėjom suprasti, kas buvo pasakyta, mes rekonstruodavom tiesiog vienas prie vieną. Buvo tokių epizodų, kur garsas netitinka vaizdo. Ir tu matai žmogų šneką, bet mes visiškai negirdim. Tada mes ieškojom žmonių, kurie skaito iš lūpų. Aš sakau tau, reikia Lietuvą himną užtraukti. Mes kvietėmės žmonės, kad mums perrašytų liaudės dainas. Tenai visokias reakcijas, skanduotės. Iš esmės mes tai tokie kaip archeologai garsiniai. Mes klausytavom tos įrašus, mes pavyzdžiui šūvius tos dėliodavom, išgirsdavom, kiek kartų šovė, kuriuose vietose, ir mes tiesiog atstatydavom visą tą. Kai tu jautriai, tu bandai, atrodo, kad atstatyti atkurto, iš tikrųjų kažką naujo sukuri, kad tu leidi prie to prisiliesti. Įvyksta tas tikras kino stebuklas. Kaip viena mano žinoma, prekrasna kritika, Zara Abduaeva, pasmatrėjo filmą, сказала, я 4 часа была литовкой. По-моему, лучшая вообще рекомендация картины.